Mėly krosniečiai, gerbiami svečiai, labai malonu, kad tokį nuostabų šiltą gražų vasaros vakarą jūs paaukojot ir atvykot pas mus, kad pasiklausyti koncertėlio ir žinoma kartu sudainuoti tautinę giesmę ir dar keletą gražių lietuviškų dainų. Sunku tokiu vasaros metu kažką masinio suorganizuoti, bet labai džiaugiuosi, kad šiandien beveik visos salės kėdės užimtos, tad manau negailėsit kolektyvam plojimų ir dainuosit su jais kartu, kadangi dainos visos bus žinomos ir lietuviškos, o šie metai yra lietuvių liaudies dainų metai, todėl aš manau, kad dainuosim šiandien visi iš širdies. Na, o pradėti mūsų koncertą kviečiu šios salės šeimininkus, tai Krosnos kultūros namų miškų vokalinį ansamblį Sodžius. Prašom. Supranta
smagesnė dainelė, galbūt Lietuvos tokis nacionalinis paukštis daugiau gandras, bet mes padainuosim apie kregždutę. Kregždutė tikrai lietuviškas paukštelis, tad sekanti mūsų daina Sode vyšnios žydėjo baldai. sugrįžti namo. Tad sugrįžkime namo, o Liepa sena. Sekanti mūsų daina Žaras. Pas
girdėsim. Sekanti mūsų dainelė, tai gandrai mums kleketavo. matyti Lazdijų tarybos narį Artūrą Margelį. Dalyvauti ir laukti filmo giedojimo. Šiandien mes švenčiame valstybės dieną, Mindaugo karūnavimo dieną, tautinės giesmės dieną. Na, kaip gal daugelis žinote, kad ši diena
valstybė įsikūrė labai seniai, 1253 metais, tai mūsų šalis yra tiesiog, jau sena, sakykime. Tai mes linkiu visiems kantrybės, stiprybės ir kad tą šalį mes saugotume netrumpiau, kiek jį įsikūrusi ir kad jį gyvuotų amžiams. Tai su švente brangieji, gražios šventės, puikios nuotaikos ir tikrai pasikrovę sugrįžkite į namus. Ir kviečiu visą laiką sugrįžti čia, pabūti kartu su kultūros namų darbuotojais, su ansambliais, su gražia daina. Visiems sėkmės linkiu. Šimtmečio sulaukta, kad tie metai bėga tiesiog kaip vanduo, čia tik tai Kalėdos, čia Velykos, čia jau vėl Joninės ir vėl metų nėra. Tad sekanti mūsų daina, kodėl tie metai bėga.
vasariška daina, mes ją nesidainavom periodines, bet man atrodo, puikiausia galim šiandien sudainuoti, kadangi tai yra tikrai graži lietuviška daina. O pavasarį malonu, dainuojam visi kartu. Na, ačiū, kad plojot, ačiū, kad išklausėt. Mūsų koncertas tęsiasi dabar šion scenon. Noriu pakviesti gražų ansamblį. Nežinau, ar čia Antanai iš Alytaus ar Luksnėnų. Iš kur ansamblis Alytaus ar Luksnėnų? Iš Alytaus, ansamblis iš Alytaus Goda ir jam. Thank you.
Yes.
ansambliui Goda. O dabar scenon kviečiu kitus kaimynus. Jie taip įdomiai pasivadinę Mergalaukio dvaro vokalinis ansamblis. Ir jiems vadovauja Romaldas Bubnys, sutikime. Antrą dainelę tikrai visi žino, tai tikrai padėkite lut, ir įkūriavo takėlis. Yes.
su žirgu, tai dabar mes irgi norim visi padainuoti dainelę, balnokit, broliai, žirgus. Broliai žirgus,
daina, nesakysiu, kas nučiupo. Tai vienu žodžiu, ši daina bus mūsų paskutinė pasirodymė ir vadinasi jinai Krantų gėlė.